Sveiki, čia LTUGI Mirsim ir aš liūdėsiu, tiksliau pradėjau žaisti Grand Theft Auto Vice City Stories misijas. Ir užsukime pas Jerry Martinez, Victor Vance'o aukštesnį pareigūną. Ir jo kaip ir tokį gana nemažą baraką. Matome, visai neblogą, toks visai atrodo rimtas, net kaip matome, šalia yra motociklas. Štai, nes, kaip ir žinome, Viktorui reikia pinigų, kad galėtų išgelbėti savo kaip ir kitą brolį. Na, o apie jo brolio būklę aš buvau paminėjęs pirmoje misijoje. Na, galiausiai nedelskime ir užeikime pas seržant. Misijos pavadinimas – Cleaning House. Sure! No worries. Oh, look, I gotta go. The cavalry just turned up. Okay, bye. Corporal, what can I do for you? Listen, Jerry, you gotta get rid of that stuff. It's making me nervous. I'm not into drugs, and chill I don't... Chill the fuck out, my friend. You're really getting on my nerves. Besides, who are you gonna get in trouble with? I'm your superior officer, and you told me you needed the money. I do need the money. Uh-huh. But you don't like drugs. I don't think they're a good scene. Me neither. But you like guns, huh? They don't give you a moral problem, I mean. No. Good. Because I know a guy who can sell all the guns we can get him, which is, trust me, quite a lot. I don't know, Sergeant. This is getting heavy. You'll make a whole pile of cash for nothing. Buy that sick brother of yours a whole lot of candy. What do I have to do? Nothing. Just go and pick up the money from him. He's down over by the docks. Hey, Vic. You want some of this, huh? Štai kaip ir matėme, Viktoras pas seržantą atėjo toks truputį susinervinęs ir susikrimtęs dėl to, kad jam teko slėpti tos kaip ir narkotikus ir jisai nenorėjo daugiau su jais prasidėti, nes nenori sukelti savo bėdų. Na, bet kaip ir supratome, seržantas neturėjo jam vilčių daugiau įteikti tokių panašių užduotėlių. Na štai ir jam pasiūlė kažką su ginklais nuveikti, nes kaip jisai suprato, kad jam ginklai nėra tokia kaip ir didelė problema. Štai, pirmatime. Nors ir buvo truputį susikrimtęs Viktoras, na, bet jisai vis tiek sutiko. Štai. Ir dabar mes nuvažiuokime pas Phil'ą Cassidy. Na, kaip žinome, jisai yra nemažai ir kitose Grand Theft Auto dalyse pasirodęs. Na, toks mums gana gerai žinomas jis bus. Štai ir jisai šitie dalyje bus pats jauniausias, koks tai galėjo būti. Pasirodęs. You must be Vic. Jerry told me about you. Hey, I used to be in the service. Yeah, listen. He said you'd have some money for me. Sure, sure. Well, I ain't a bank. I don't have it on me. But I'll take you to it. Na, Filas čia vietoj neturėjo tų žadėtų pinigų. Na, bet jisai jos turi pasidėjęs savo kitoj vietelį. Štai. Į kurią dabar Vika su Filu kaip tik ir važiuoja. Ir štai, na, čia pat. I've been having trouble with them cholo boys. Some of them have What the hell is a cholo? Bunch of Mexican gangbangers, bad boys, trying to take over all the gun running in town. Look,
Where's the money, Phil? Yeah, well, funny thing, you see, it's like this. It's under the floorboards of my old place. But the Cholo evicted me, and now I can't get to it. I'll get to it. See you around. Ir kaip matome, Filo senojoj vietoj apsistojo, kaip matome, Čiolas. Tai kaip Filas minėjo, yra meksikiečių kauja, na štai, ir dabar mes juos sudorojame. Štai, aš dabar nenoriu iškart jau žaidimo pradžioj pradėti šaudytis, aš noriu šiek tiek aprodyti, kaip veikia tiesiog muštinių sistema. Paprasta kovo sistema su kumščiais. Štai ir matome tų daugiau yra meksikiečių gaujos narių ir viduje, kaip matome, jie ten savo gangsteriškus reikalus atlieka. Ir Vikas sėkmingai surado tuos pinigus, kuriuos Filas buvo paslėpę savo senojoj vietovėj. Ir dabar sugrįžkime pas Jerry Martinez, kuris mūsų paprašė tuos pinigus sugražinti. Tiksliau paimti iš Filo Kesidžio, kuris buvo juos pasidėjęs dar kitur, tai yra šitoj vietoj, jo senojoj, kurios apsupo Čiolos, ta meksikiečių gauja. Ir kaip matėme, tokia turi Grand Theft Auto Vice City Stories, turi šiek tiek kitokią kovos sistemą. Kaip matome, Vikas truputį kitaip mušasi nei Tony Cipriani arba koks Tommy Vercetti. Na, aišku, čia kiekvienose žaidimuose vis tiek yra šioks toks skirtumas. Ir pačiose mechanikose. Taigi, mes esame netoli tos bazės. Ir kaip matome, čia yra tų meksikiečių gaujos automobilis. Su tokiais automobiliais jie ir važinėjasi. Ir kaip matome, aš truputį sutrumpinau kelią. Aš taip manau, kad sutrumpinau. Aš tiesiog truputį nukirpau kelio, bet nežinau, ar tai greičiau yra. Na, bet mes jau atkeliavom. Ir pinigus sėkmingai sugražinome. Tai reiškia, kad misija įvykdyta. Jums buvo Altų Gamers Team ir norėtumėm, kad mums vertintumėt, prenumeruotumėt ir galbūt paliktumėt komentarą. Ir tada lauktumėt artėjančių misijų. Iki...